Taiko iš pokrepšio Dovis. Ir matome, Cervena Zvezda jau nuo pirmosios atakos viską keičiasi. Ta gynyba, prieš kurią Žalgirį nesisekė rungtynėse su Makabi antroje mačio pusėje. Ta pati naudoja ir Vilniaus Wolves LKL rungtynėse. Nemanja Nedovičius randa adresatą ore, perdamas Cody Milleriui, McIntyrui. Nuo šio žaidėjo galima būti. Ir trūko kol kas Cervena Zvezda. Ignas Brazdeikis bando išsivaduoti iš Nedovičiaus gynybos. Brazdeikis iš vidutinio nuotolio yra pirmieji Kauno Žalgirio taškai. Kaip ir rungtynėse su Makabi, taip ir dabar Brazdeikis imas iniciatyvos, o čia neį krepšį. Neturi stabilaus metimo ir prieš Madrido Realą Nedovičius. Labai daug nori keistis. Ir Brady Manekui labai sunku išsivaduoti. Dabar jis negauno perdavimo, o Šigno Brazdeikio plojo rankomis Manekas, bandydamas atkreipti dėmesį. O čia jau reikia gelbėtis. Giedraitis. 3 taškai! Neužsikuria ir tai yra geras ženklas. Vėl grįžta ir tikimės grįžti prie savo procentų. Ulanovas, Giedraičiui, Manekas. Iš toli Brady Manekas pagal. Neatakavo serbo amerikietis. Čia vėl Brady Manekas, kurį laiką laisvas. Basas. Manekas iš toli. Giedraitis dirba su Nemanja Nedovičiumi. Daumas prieš jį Brady Manekas. Dviejų amerikiečių metikų dvikova, Maikas Daumas matymo zonoje, bet su kamuoliu Žalgiris. Mičelas. Atšokęs metą. Kurioje atakuodamas po driblingo jis jaučiasi kaip žuvis vandenyje. Čia Dunsono kokios aktyvas rankos. Dar vieną savaitę apvagė gynėjus Bryantas Duns. Galima tikrai Žalgiriui gyventi su tokiais metimais ir vydys į kairę pusę prieš Petruševą. Neperima kamulio McIntyre, šiek tiek neatsargus perdaimai. Smailogičius! Naudoti komandinės pražangas, kadangi prie Mičelo buvo likęs Jago Dos Santosas, kuris šiaip jau gina Silvano Francisco Sirvydis po užtvaras. Yes! Su aikštelėje yra gynybinių netitikimų, čia ir Filipas Petruševas prieš Arną Butkevičių, būtent ten yra ir siunčiamas kamuolys. Ir nėra pražangų, ir čia yra blokas! Wow, kokia bausmė! Sirvydis išsaugo kamuolį. Ataka nenumiršta, dar yra vilties. Ir dar yra laiko. Čia Sirvydis prieš Davidovacą. Netikra užtvara iš Francisco. Kaip drąsiai, Deividas Sirvydis kamuolį. Santosas su kompanija turi likusią 7 sekundę šiame ketvirtyje. Žalgiriečiams reikia susispausti, to nepavyksta padaryti. Giedraitis iš kampo. Visiškai laisvas. Aizėja Kenanas, Davidovacas ir Petruševas. Giedraitis iki galo žaidžia Kenanas šiek tiek. Francisco Ulanovui. Ulanovas labai toli nuo krepšio bando užsimti poziciją prieš Jago Dos Santosą. Pritraukia gynybą, žaidžia iki galo, puikiai. Ulanovas pritraukia gynybą, labai svarbu judėti laiku be kamuolio. Davidovasas nuo Giedraičio eina pagalbos gynyboje, tai gali būti labai pavojinga, užstringa šita Cervena Zvezda ataka. Ir Jago Dos Santosas. Koks atakos užbaigimas, aukšta trajektorija per Aleną Smailagičių. Menekas neatakavo per Jago Dos Santosą. Smailagičius gelbėja atelį. Ir vėl Žalgiris bando kurti polime per Jago Dos Santoso atakavimą. Akivaizdu, kai toks taikinys, galima tai ir išnaudoti. Smailagičius, reikia mesti. Galima ir pataikyti. Vidurio polėje pozicijoje Nikola Kalinčius ketvirtoje. Francisco. Kerta visą. Mes esu ne Bolonijos Virtus klube žaidė serbas, grįžęs į savo buvusią komandą. Metas Mičelas, prieš jį Plavšičius. Metas Mičelas, kaip žaidė. Bet visgi varžoms tenka atiduoti kamuolį. Slysta Deividas Sirvydis, Dobričius išmeta visiškai laisvas. Geriausiai perimetro gynėjų. Mičelas Dunstonui. Dunstonas dispečeriauja su kamuoliu. Sirvydis iš toli. Žaidė nebegali. 4 komandinės pražangos. Butkevičius atrodė buvo labai arti pasiųsto kamuolio, bent jau į kitą pusę. Kalinčius. Ir ne kartą taip kreipia kamuolius į užrybį. Dobričius. Čia koks netikslus Giedraičio perdavimas. Cody Millerio McIntyre gynyba kol kas palieka fantastišką įspūdį. Sirvydis Bryantui Dunstonui. Dunstonas gali bandyti tuo pasinaudoti ir pakelti savo persvarą iki 2 ženklės. Sirvydis prieš Mitrovičių. Oi, kaip kenčia Mitrovičius čiurnos. Deividas Sirvydis. Atrodo, privertė savo rankas pailgėti prieš varžovą. Įspūdingas Arno darbas antrajame kelinėje, būtent kovojant dėl kamuolių polime. Smailagičius. Zvezda aukštaūgio.
Nu, Brantas Dansonas savo karjeroje jau 1500 kamuolių galimybę sugrįžti. Žalgiris buvo suklydęs 3 kartus per 20 minučių, dabar per 2,5 minutės 3 klaidos būtent antroje mačio pusėje. Milleris Makenta. Bet reikia dirbti gynyboje. Nedovičius iš karto meta tolimą metimą. Dabar jau tikrai galima išnaudoti tai, jog varžovai sparčiai renkasi pražangas. Gedraitis. Francisco dirba su juo Nedovičius. Francisco iki galo. Nedovičius dabar gali užatakuoti Ulanovą. Pagalba gynyboje nuo Cody Millerio McIntyro. McIntyras reaguoti turės ir Žalgirio gynybą. O čia aikštelė ir Laurinas Birutis, kuris būtent prieš šią gynybą, kuomet varžovai taip aukštai kyla prieš Francisco. Silvanas Francisco. Čia Plavšičius šoka labai vėl. Birutis prie Francisco, metimas ties baudos linija, Birutis iš vidutinio nuotolio. Trumpo nusileidimo situacija vėl buvo išnaudota maksimaliai sėkmingai. McIntyras nuo vienos kojos atšokęs nuo lentų su tokiais metimais. Dabar savo gynybą bando modeliuoti ir Cervena Zvezda, bet kai tai palieki... Komandinė pražanga ir Cervena Zvezda pradeda dar vieną pozicinę ataką. Plavšičius toliau su juo žaidžia Spiropulos, dabar jo trumpo nusileidimo situacija, nėra pražangos. Jei tai nepasirodė, pakankamai įtikinama ir dabar jau vėl Žalgirio ataka. Ir Jagodus Santosas aikštėje. Birutis per Plavšičių. Plavšičius prieis prie jo ir patiekia saldainiuką Biručiui. Ir visiškai pakeitė kelnio eigą Silvanas Francisco. Nedovičius. Nas jo taškas. Metas Mičelas įsibėgėja veidų į krepšį, žaidžia iki galo. Plavšičiaus rans Žalgiriui. Reikia vėl nutolti nuo varžovų. Sirvydis, kirtimas be kamulio, iki galo 2+1. Ne pirmą kartą šiandien, taip David išgyvena. Silvanas Francisco prieš Kalinčius šiek tiek pristabdo prancūzas. Koks jo judesys. Merci beaucoup. Šiame sezone, o čia paskutinė Zvezda ataka, Jagodos Santosas. Ir iki galo bando laikyti kamuolį Serbijos klubas. Nedovičius per Dunstoną. Dos Santosas. Nedovičius. Oi, iškart. Kaip gaila, puikiai įžaistas Žalgirio derinys. Viskas padaryta gedrai, Gedraitis ten sukuria pranašumą. O čia Plavšičius jau baudos aikštelėje. Na, kai turi tokias ilgas... Prieš Plavšičių. Imituota Butkevičiaus užtvara. Brazdeikis iki galo. Žalgirio keitimasis, Plavšičius prašo kamulio. Dos Santosas. Nepataiko jis, Kalininčius kokį kamuolį nusijama ir čia du. Be jėgų atidavę žaidėjas sėdasi palisėti. Kalininčius. Kokia klaida. Tiek Jagodos Santosas, tiek Keinanas, tiek Cody Milleris McIntyras. Trimis gynėjais dabar žaidžia serbai Smailagičius. Mama! Kalininčius dar gauna smūgį į veidą. Užtvara tarp gynėjų, flerinė užtvara Sirvydžiui, Smailagičius reaguoja į situaciją, leidžiasi 2 taškai su pražanga. Ir... Smūgis buvo į veidą. Atrodo, kad nesportinė pražanga nėra fiksuojama. Asistentas taip toliai išėjęs prie arbitrų jau tiesiog gali užsidirbti techninę pražangą. Spairopulo sako, mes žiūrim iš naujo. Janis Spairopulas. Teisėjai priėmė tą sprendimą. Janis Spairopulas vėl grįžta prie sekretoriato. Ko nori Spairopulas? Ir taip nuspręsų rungtynių nugalėtoje. Eurolygoje gali parašyti protestą rungtynių metu, gauname tokią informaciją. Geras. Na, kažkada pirmi kartai ateina, bet neįtikėtina situacija. Nebūtų Cervena Zvezda ir serbai. Alenas! 66. Alenas Smailagičiaus geriausios sezono rungtynės. Čia. Francisco, perdavimas Sirvydžiui, kirtimas Butkevičiaus paligalinę liniją, nepataiko iš pokrepšio. Ne, visgi 2 taškai yra įskaitomi. Smailagičius daro su Cervena Zvezda. Kenonas, pražanga, 3 taškai. Ar techninė pražanga? Techninė pražanga už vaidybą.
Sviropulis gal jau antrą protestą nori eiti rašyti. Kaip tam būtų dabar, Kenanas yra tas žmogus, kuris tempia savo komandai priekį. Butkevičius, laisvas, iš toli. Yes! Cody Milleris, McIntyre'as. Kalinicius, 3 sekundės. Kalinicius žaidžia aštrėje iki galo. Ir čia Plavčičius žaidžia. Pratesimą yra, žaidė šiame sezone prieš Barsą. Čia vėl užtvara tarp dviejų gynėjų. Žalgiris jau kokią ketvirtą, penktą ataką žaidžia tą patį. Francisco. Smailagičius. Ir čia anot arbitrų buvo legalus blokas. Lyderį nemanė Nedovičių jį atakuoti. Ei, bet čia atrodė, kad kamuolys leidosi į krepšį. Įdomi situacija. 100% čia besileidžiantis kamuolys. Plavsičius, čia jau Aizėja Keinanas prieš Arną Butkevičių. Plavsičius turi Gedraitį, negali Žalgiris prasižengti. Du taškai. Taikysis prie Žalgirio gynybos, užtvara jam. Klysta Cody Milleris, McIntyre'as antroji komandinė pražanga. Vėlgi kartojamės lygiai tą patį. Ketvirtas kelinys. Metais jau 3-3 parą. Ajajaj, zono problemytė. Ir Cervena Zvezda toliau žaidžia mažų penketų, bet su kaliniu, su kamuliu Kalinicius. Plavsičius gauna bloką nuo meto Mičelo ir po to dekundžių. Ir vėl toliau žaidžia per Nikolą Kalinicių, Cervena Zvezda. Perimtas kamuolys, Dovydas Gedraitis, skuba į greitą puolimą. Yra pražanga. O tai neabejotinai, serbų komentarai po šio mačo, tai iš vis bus. Ja. Dovydas Gedraitis kaip ir... Milleris, McIntyre'as atgal Nedovičiui. Vėl į pagalbą nori ateiti Silvanas Francisco. Čia pražanga puolime, taškai nėra įskaitomi. Metas Mičelas ir kaip jis užtašką. Labai svarbi Žalgirio ataka. Reikia lyderio. Plavšičius aukštai pakilęs prieš Silvano Francisco. Du žmonės prie prancūzos, šis kol kas nesiskiria su kamuliu. Dunstonas. Nemiutai iš toli Bryantas Dunstonas. Francisco. Iki galo Silvanas Francisco. Su pražanga. Tu negali pasiimti prie savęs Silvano Francisco. Kaip gaila, kad prancūzas prameta šią baudą, palieka duris atidarytas šiame mače. 25 sekundės. Žalgiris apsigynęs, tas duris gali užtrenkti. Milleris, McIntyre'as. Ne tas, kas atakuotų iš toli, Nedovičius, jau tas kandidatas. Plavčičius. Ir vėl viskas vyksta per tą pačią. 9 atkovotus kamuolius, o čia Francisco prie baudų metimo linijos. 20 naudingumo balų pas Urošą Plavčičius. Žvaigždė gimė. Francisco, Francisco. Gali taip pat ir prasižengti, norint neleisti mesti tritaškio. Yra ir toks variantas, Cody Milleris, McIntyre'as. Ar jis mes iš toli? Nemeta jis. Atgal siunčiamas jam kamuolys. Milleris, McIntyre'as iš toli pataiko. Cody Milleris, McIntyre'as. Andrė Trinkieri turi minutės per traukėlę. Žmogus atsisakęs mesti iš toli po didžiosios pertraukos. Pataiko metimą, kuris potencialiai gali komandas nusviesti pratesimą. Dėjo taškai sekundė ir 30-osios. Ką nuveiks Kauno Žalgiris? Laiko labai nedaug. Ar Silvanas priims kamuolį? Kabinamas kamuolys Dunstonas! Bryantas Dunstonas! Bryantas Dunstonas, dėdė Bryantas! Pataiko dvitaškį metimą! Kauno Žalgiris užgesina raudoną žvaigždę. Įspūdinga. Bryantas Dunstonas pasirašo ant Janio Svairopulo protesto. Labanakt. Fantastiška. Koks mačas Kauno Žalgirio arenoje. Silvanas Francisco švenčia su žiūrovais.